Sveiki, gameriai, šiandien žais didelį dažasvidį, kurį sukūrė dideli žaidimai. O, Novanu, jūs tik pasižiūrėjai, kai dideli žaidimai. Viskas užkrovė, dabar man leis žaisti pagaliau. Taip, duok man geriausią šautuvą, viskas. Ne pirmą kartą aš jau šitą žaisiu, nes čia geras žaidimas. Žiūrėk, šitas atėjo, mirė. Gerai, čia tiesiog, gerai, ko jūs dar tikėtis? Čia tiesiog reikia dažų šaudyti žmonės ir viskas, jūs už tai pinigus tiesiog gaunat ir galit nusipirkt kitą šautuvą, kuris turbūt net nesikeičia. Jie visi dar tą patį. Tiesiog dažą šaudą. Kažkas ten viršuj, kažkas ten viršuj. Ateik čia, man reikia patekti į. Kai jis. Ne, šitas dar atėjo. Aha. 2 prieš 1. Aš to jums parodysiu 2 prieš 1. Ateik dabar kažkas. Čia kažkas čia buvo, kažką aš ką mačiau. Jūs turit būti pasiruošę. Kažkas gali iš nugaros ateiti bet kada. Ką aš jums sakiau, ką aš jums sakiau. Ar ten nieko nebuvo, ar man vaidenas? Čia buvo kažkas. Gerai, mirk. Ateik čia. Ne. Kaip man nepaimt patekti. Jie spėja išeiti. Vėl kažkas iš nugaros. Ne, kažkas ant stogo mirė. Va taip farbas, gerai, ateik čionai. Reikia tiesiog bet kur šaudyt, bet kur šaudykit. Gerai, man rimtai įdomu, kuo skiria šitie šautuvai vienas nuo kito, nes aš turiu šitą kažkokį šautuvą. Jis iš vis kažką kito padaro nei pirmas. Ne, mirk. Gerai, kažkas čionai buvo. Ne, jis jau buvo pasiruošęs, jis žinojo, kad aš išeisiu. Taip negalim. O, žiūrėk, kas čia. Ne, mirk, na va, kažkas šone bus, kažkas šone yra. Gerai, nužudė iš apačios, jie visur. Dabar man turėtų parodyti, kur visi žmonės. Na va, vien tenai kažką daro. Mirė. Gerai. Oi, su kiek čia daug. Kas ten, pavyzdžiui? O, čia tas. Gerai, šitas užknis. Sprok. Tada čia žmogus. O ne, kiek čia daug. Na va. Kaip man nepatinka, čia tiek daug žmonių prieina. Ne. Kažkas skaičiauda, kažkas skaičiauda. Nebandyk. Ne. O, labs. Va, taip tau reikia. Kas ten viršuje? Kas. Nespratau, nespratau, kažkas dar yra apačioj, ne, kažkas dar ir šoną pareis. Aš bijau kažkur eiti, aš tiesiog pabūsiu vietoj, žinai ką aš padarysiu. Tiesiog eik čia, va, šitas čia padės, padėk man. O jis jau pamatė žmogų. O ne, reik prie šitą daiktą būti, jis parodys, kur žmonės. Nu va, mirė, eik savo pažiūrėkit, kaip čia greit. Man tipo reikia dar vieną žmogų nušauti ir aš galiu atsirakinti droną. Taip ir galvoja, žiūrėk, dabar dronas virš manęs skraidys. O ne, kas tenai, kas tenai. Nebandyk man droną šaudyti, nebandyk. Ne. Ne ten moteris. Ačiū. O geras, mano tas daiktas vis dar gyvas, kuris tai vietoj stovi. Kaip? O va, mirk. Ei, kas čia nušovė man tą daiktą kažkokį, aš nežinau net jis kaip vadinas, tiesiog robotas kažkoks. Aš dar vieną padėsiu. Jis tegu ir negalvoja, kad nieko nebus jam. O va, jis droną turi. Aš irgi turiu droną. Pala, kas tenai dabar? Nebandyk, net nebandyk. Na va, viskas, va taip ir bus tau. Dabar reik vėl čia šitą padėti, kad man padėtų. Na va, mirk. Pala, net nebandyk. Ką jis čia mato jau? Jis mato žmogų. Jis mato žmogų. Jis mato du žmonės tenai. Kažkada pataikys, aš kažkada pataikys kažkaip. Čia nieko nėra, aš ką mačiau ten žmogų. Dabar mano tada to robotą kažkokį nušaus. Ne, pau, va. Gerai, paė. Net nebandyk. Sveiks, labas. Ai, ne, gerai, pala, reikia tiesiog stovėti vietoj ramiai. Nu va, ateik čia. Pala, kaip jinai. Ką? Moterį apsisuk ir niekas jas nenušovė. Gerai, mirk. Dronas, kodėl man droną negalim naudoti? Gerai, dar vienas atsirado. Tiesiog mirkit. O va, sveiks. Ir ten dar yra vienas. Mirk. Ne, nešaudyk mano robotą. Ne. Aš jam atkiršęs, jūs pamatysit, jis mano tas. Centri kažkokius nušovė. Kaip jis galėjo tai padaryti? Kaip jis galėjo tai padaryti? Mirk, žmogau. Ne. Jis mane nušaus, kaip tu galėjai. Ne. Kaip aš nesugebu apšaut? Tiesiog paspausk pelytę. Kas tenai viršuj? Va, kas tenai viršuj? Ne. Paskui. Čia. Palauk. Gerai, kaip aš sugebėjau dabar nepataikyti? Koks blogas žaidėjas turi būti, kad taip nepataikyti žmogų? Jūs man pasakykit. Na, ne. Ir aš kaip tik gavau droną ką tik. Dabar man reikia 6 žmonės nužudyti dėl jo. Koks skirtumas, gerai, tik čia. Kas tenai? Ne, tai yra kas čionai. Va, ne. Kas čionai toks atėjo? Ką jis čionai daro? Ką tu čia bandai padaryti? Jis čia slepias. Ir mirė iškart. Man tas pats būna, kai aš tik droną noriu pasimti. Viskas, dabar tu man padėsi. Čia. Va, taip, va, bus. Paskui. Wow, kažkas man to daiktą nušaus. Ir mane nušovė dar. Paskui čionai dar kažkas. Ką jis čia ką tik šaudė? Ai, va, kas čia. Ne, Aleksandrai. Žiūrėk, kokią gerą vietą radau. Galim čionai tiesiog stovėti. Ir tada man parodys, kur visi žmonės. Ai, va, kas čia viršuje, taigi. Gerai. Gerai, jie kaip miršt. Ne, taip. Man reikia vieną kartą šaudyti ir tiesiog pataikyti žmogų. Tiesiog po vieną kartą. Arba tiesiog šaudyti visą laiką ir vis tiek nepataikyti. Dronai, man reikia drono pagalbos. Kur man dronas? Jis virš manęs, gerai, jis man padės. Ne, jis man nepadės. Beviltiškas dronas. O, 3000 davė. Už tai, kad lygį sugebėjau paskelbti. Gerai, reikia dažniau lygį keltis. Va, mirk.
Mirk. Jie visą ateis pasis, jūs tiesiog turit palaukti. Jie nori mirt. O sveiks. Ai, ten tar moteris buvo, mirė ir iš nugaras parėjo. Jie visur, aš jums sakau, jūs turit darytis, va. Kad tik tai niekas nepareitų iš nugaras. Taip žiūrėjus, šios durys atsidaro, išlenka kažkoks. Reik pirmą dar patyrinti, ar žmonių nėra viršui. Parodys man kažką. Kol kas nerodo, kad kažkas viršui, bet jeigu tik tai bus, aš miręs. A ne, čia kelius taugai yra. Gerai, tiesiog šaudik. Va čia va. Ateik. Kaip aš nepataiko? Gerai ten. Oi, savo kaip toli tarp žmogus, man rodo, net neįmanom pataikyti. Čia reikia aukščiau užlipti. Ne! Ha, na va, taip reikia. Paskui čia dar. Ne, jis droną pasiėmė. Ne, dronus jam taip gali padėti. Tiesiog nuimki ir dronas mirs. Ne, jis pabėga. Jis ateis čia. Jis mirė. Mano robotas nušovė jis tenai. Aš jį myliu. Nebandykite nieks pražudyti. Jis visas dabar nušaus, kas bandysi virš lipti. Jie visi čia. Reik kažkaip ten pataikyt. Reik paskui šitą robotą nuimt. Jie visur sudėt. Kaip jie taip mok žaisti? Va, du vienai vietai. Jis man, kad man pavyks laimėti. Aišku, man pavyks laimėti. Žiūrėk, čia kas čia yra. Na va. Paskui čia atėjo vienas. Tuo, čia nebuvo ką tik žmogus. Ne, jis čia buvo, aš jums sakau, kad jis čia. Mirk, kur jisai. Ne, iš nugaras parėjo moteris su dviem šautuvais. Viskas, aš irgi tada pasims, jeigu tai taip. Aš sakau, jeigu keičiat ginklą, tai ar tik tai pasikeis jų tekstūrą ir garsas. O ne, čia žmogus, va čia va, mirtis jau laukia. Taip ir galvoja, jie visi taip mok žaisti. Mirk, jis droną turi. Ne, mirk. Taip, kur tas pats su dviem dronais, kur buvo. O žiūrėkit, kas čia, sveiks. Draugas, ha, va, taip ir bastau. Paskui, va, ten kažkas, o, jis irgi mirs. Ten net ne žmogas, jis vis tiek myra. Tai kas čia nebus robota, o ne, čia žmogas. Čia dar blogiau. Ne, bet jis manis nemata. Va, taip, ne, va, lėtai. Čia reik viską daryti ir laimėsit. Žiūrėkit, robotą galim padėti čionai. Kažkokį centrį, va, stavėk. Nebandykite nieks nužudyti. Paskui čia buvo žmogas, kažkas pražūdė mano tą daiktą. Kaip jūs mane nužudėt, aš mane nuteleportuoju į vietą, kur 4 žmonės aplink. Tok man šitą tiesiog, kažkas mirs. Va ta, sveiks. Dronas, nu va dabar gal nenušaus iškart, kai tik droną gavau. Taip, dronas bent padės man, jis turi padėti, jis turi šaudyti viršui. Jis taip aukštai, jis gali tiesiog iškart pradėti šaudyti, kai pamato žmogų. Aš tikiuosi, jis taip ir daro. Gerai, dabar man parodys, kur visi žmonės yra. Aš tenai ir nais. Čia kažkas. Šaudyk drone. Nagi, nelauk nieko. Ir jau mane nušovė iškart ir taip kiekvieną kartą. Aš trečią vietą užėmė. Gers, kietai, trečią vietą. Nėra visiškai straika. Ir laimėjo. Šitas kažkoks didelis namas ar kažinai. Aš jau trečią lygą eikti savo. Gerai, turim dar 15 minučių, dar vienas raundas. Čia dabar bet kas mane gali nušauti. Nes čia taip mato žmonės. Čia turbūt nabadžiausias žemėlapis, kurį galėjome išrinkti, bet aš nenorėjau būti komandai su kažkuo. Gerai, grįžau aš šenai. Man ką tik pavyko laimėti. Bet dabar reikia nufilmuoti, kaip man pavyksta laimėti. Ką tik išrinka nuo žemėlapį. Viskas, eik čia. Pažiūrėkit, kas šiandien toks vaikšta. Iškart, žiūrėkit, man reikia dabar per 15 minučių būti pirmai vietai ir neleis niekam kitam būti pirmai vietai. Mirk. Man reikia bent pataikyti pirmai žmogą. Kas čia, ateik čia. Na, greičiau, tiesiog šauk, jis mane nušaus. Jis mane matė, bet jau nepaėjo. O, žiūrėkit, kas ten toliau vaikšta. Ne, na. Reikia gal žiūrėti, kas arčiau. Ne. Kodėl jūsų vardai visi tokie nenormalus? Man net negalim paėdėti. Iš kart nušaus. O žiūrėkit, kas čia. Ateik, kas čia daras kažkas kitas pirmai vietai. Aš tai bus vidury. Kiek aš vieną žmogų sugebėjau nušauti. O va, ten toliau dar kažkas vaikšta. Sveik žmogau. Jis padėjo savo robotą ir jis mane nušovė. O ne. Opa, pataikyt gers. Viskas, robotas iki čia. Čia žmogus šauk. Pala, kažkas čia apačioj? Ar kažkas prie manęs ten ką tik buvo? Aš tikiuos, kad ne prie manęs. Ne, ten yra žmogus. Ten moteris kažkiek, kuri pražūdė mano robotą. Ne, dar viena. Kaip jūs čia taip žaidžiat? O žiūrėk, tenai čia. Čia ta pati, kuri nusprendė mane nužudyti ką tik. Aš bijau kažkur eiti. O ne, kodėl jie visi prie manęs atsiranda? Jūs negalit būti pasiruošę. Kažkas visada iš nugaras pareis. Kokie 3 žmonės šiandien. Dronas gelbėk, bent jau dronas turėtų padėti. Parodik man, kur visi žmonės. Greičiau, tenai. Paskui čionai kažkas dar. Greičiau, sveiks. Dronas padėjo.
Dėk, drone, keliauk į priekį, greičiau. Ar padėsite tiesiog čia naišytą? O ne, kažkas iš šono bandysi nužudyti, aš taip prigalvoju. Gelbėk, gelbėk, ne, ne, kažkas bando mane nušauti. Greičiau uždyk, mano robotą pražudyti, dabar iš nugaras pareis. Arba šitas tiesiog mane nušaus. Pirmą vietą aš atkeliauju, jo, aš jau trečioji. Man pavyks, greičiau mirk, na. Šitas viršui, ką jis čia daro, jis mane seniai būtų nušovęs. Ką žinau, važiuok čia na kažkas. Mirk, kažkas ten droną jau turi. Ne. Tiesiog žmonės miršta. Ne. Nespėjau net pažiūrėti. Wow. Gal man reikia tiesiog greičiau pradėti reaguoti. Gerai. Kaip aš nepataiko? O va, sveiks. Mhm. Labas. Ten dar viena moteris. Mirk. O va. Ten žmogus bėg tiltą ir galvoja, kad jam nieko nebus. Čiau. Na va, jis net nešaudė mane. Gerai, šitas dar. Tenai, gerai. Čia tiesiog paprastai reikia žaisti. Robotas, eik čia. Na, padėk man. Man reikia pagalbas, dabar labai man reikia pagalbas. Greičiau rodo, kur žmogus. Niekas neteis. Tenai yra žmogus, gerai. Kur dar va, čia yra žmogus, ten toliau. Man jis nepatinka. Gal tiesiog išeikite žudimą. Ką man daryti, tenai kažkas. Ai, ten mano robotas, gerai, koks skirtumas. Rodyk man, kur žmonės. Eik čia, gelbėk. Iš nugaras. Jie visi dronus turi, aš irgi nuo droną. Ką man padaryti dabar? O kažkas į dangų išskrydo. Na, gerai, kur žmonės yra čia kažkas. Aš pataikiau kažkaip kažko. Ai, ne ten. Gerai, kažkas man gelbėjai. Va, dronas dabar. Ne. O taip dronas man padėjo. Ačiū, drone. Ne, jūs pražudėt man robotą, kaip jis galėjo dabar. Jūs pasigailėsit, aš dar vieną tiesiog padėsiu. Kur žmonės? Tenai. Tenai yra kažkas. O ne. Gal nieks neteis tiesiog. Aš antroji vietai. Greičiau mirkit visi kiekvienas. O jis nešauda. Kaip jinai nemirė. Ir mano droną kažkas. O ne, man droną pražudė. Ir mane nužudė ką tik. O. Na va, paskui čia, na va. Ateik čia, mutra, ateik čia. Aha, dronas gelbėk. Tai žmogau, mano droną dar nespėjo pražudyti. Geras, kas čia dar jis man pasakykit. Čia taip baisu žaisti. Mirk, dar vienas robotas, eik čia. Kažkas ten į orą skraido. Ką jis ten darot? Kas ten per šautuvas? Aš noriu tą šautą, kad į orą išskristume. Aš dar antrai vietai. Man tiek nebedaug trūks, kad į pirmą vietą patekt. Ne, žmogus, kuris pirmai vietai mane nužudė. Aš negaliu leisti jam tai padaryti. Ir jis vėl nužudė mane. Jis toje dar toliau pirmai vietai bus. Tada bus neįmanom jo pasivyti. Nužudykit jį kažkas. Jis turi 13 straiką. Jis 13 žmonių išlės nužudė. Na va, pagaliau, va taip jam reikia. Nebe nužudės į daugiau žmonių. Greičiau atik čia. Bet ką jis ten daro, nesislėpk. Kaip aš nepatekiu jį? Gerai. Mirkit visi. Aš vis dar antroji vietai, ne. Gerai, o žmogu ateik čia, o ateik čia. Gerai, kietai. Ir mane nušovė. Ir baigės jau. Tu nebejakauk. A, ne, dar gerai, dar 5 minutės. Dar 5 minutės, aš galiu dar laimėti. Kas čia? Čia man robotas. Viskas gerai, dar vieną reikia tiesiog padėti. O ne, moteris greičiau, jie nieko nedaro. Pagaliau, ačiū, viskas, nušovė. O ne. Aik, tas o čia blogai baigsis to, jeigu aš taip toliau mirs. Man reikia įsivežti į pirmą vietą tiesiog. Ir viskas. O ne mirtina kiekvienas žmogus, kuris visur. Ateik čia. Čia ne šydas buvo pirmoje vietoj? Ne šydas. Tas, kuris pirmoje vietoj turbūt kažkur slepės. Ne? Ne tas, kur kompiuterį turi. Kaip jūs manęs nematot, jūs man pasakykit. Čia gerai, bet jūs užknisat. Čia žmogus. Jau gul negyvas. Gerai, ateik čia. Šita moteris. Ne, sto vietoj. Kaip? Na va. O ne, čia jisai. Čia tas pats. Va tas va, pirmoje vietoj. Matau aš jį dabar gerai. Pavyko jį nužudyti. Ne man turbūt, koks skirtumas. O kas tenai? Kas čia daras, mirk? Čia tas, kur pirmai vietai. Kiek galima nuėjo mirt? Visi nuėjo miršt. Aš dabar taip atsiliek nuėjo. Aš buvau taip arti vieną kartą. Dabar jis tiesiog nutolės. Ne, greičiau. Kaip aš nepataikiu žmogų? O, Darius, Marius. Kas čia su jūsų vardais? Aš jums sakau čia. O čia tas, kur pirmai vietai. Taip, pagaliau man pavyko jį nušaut. Va, taip jam reikia. Na gerai, tada bent jau antrą vietą gal pais paimt. Kas čia žino? O čia tas vėl, kur pirmai vietai. Jis vėl mirė, jis vėl čia atsirado ir jis vėl mirė. Kaip aš dar eina pasivyje? Kas čia daras? Jis gali tiesiog mirt. O ne, šitam moters visur. Aš jau 9 levelę. O žiūrėkit, kas čia? Labas, mirk. Aš vis dar antrai vietai. Kas čia daras? Aš pirmoj vietai. Va taip reikia. Nagi, man lyka 2 minutės. Man reikia tiesiog nemirt visą šitą laiką. Ne. Kažkas man už nugaras. Mirė. Aš galiu šitą daiktą panaudoti. Aš nežinau, ką aš padariau ką tik. O dieve, eik tu savo, kas čia buvo, ką tik, gerai kietai, man patika. O ne, jis tai paleido, jam pavyko tai padaryti, bet jis vis dar ne pirmoji vietai.
Taigi, mirk, dronas, šydas, gelbėk. Aš nežinau, kam pasakyti. Ir tiesiog reikia žudyti žmonės. Šiandien moteris, mirk. Šiandien žmogus irgi mirė. Gerai, gerai, kol kas viskas gerai. Ir mane nušovė. Ir aš vis dar pirmoje vietoje kažkaip. Per vieną minutę man reikia dabar išgyventi. Žin, kiek čia daug streso yra. Ne, jis tenai. Ten tas pats, kuris pirmoje vietoje. Gerai, mirė. Ne, reikia atsikratyti. Reikia atsikratyti greičiau. O, va, ten jisai. Matau aš jį, ten jis turi droną. Jis taip arti, jūs net neįsivaizduojat. Jūs neįsivaizduojat, kaip jis arti aplenkimą mano. Jam kelių žmonės tiesiog reikia nužudyti ir jis laimėjo. Ne, 9 sekundės. Jis negali laimėti. Eik tu savo, aš taip pasiruošęs. Taip. Ir viskas. Va, ir va, taip jis užimat pirmą vietą. 20 žmonių man pavyko nužudyti per vieną raundą. Pavyko 20 žmonių nužudyti ir nemirti. Ką aš galiu pasakyti, labai geras žaidimas. Būtinai pažaiskit, nu ar tą prašymę. Grupės nuorodą irgi aprašyme, užsukit, ten galit maikį nusipirkti, labai kietas maikis. Ir prie to paties galit kanalą užprenumeruoti, jeigu norit būti labai kietai. Ir paspauskit patinka, jeigu patika šitas video. Gal dar kažkada ir nufilmuosiu, jeigu labai norėsit. Bet dabar viskas. Ate.